Tu kai driokstelsi tau tokią naujieną, tai nustepsi taip, kad akis pradės išakydavai birėti, pribirės pilnas krepšelis kaip mėlynių. O tokią naujieną pasakysiu. O Jurgutėliau, klausyk, Rimai, o šiandieną neužteks skandalų dar, ką? Neužteks, nes čia tokia laida, kuri vadinasi Paparacai. Mes tuo užsiminėjom, kad rėžiam visą tiesą apie pasaulį ir Lietuvos įvykius tiesiai į ekranų žiūrovams. Ar tu žinai, kiek kainuoja Lietuvoje elektra? Aš jau pradedu. Elektra? Tai žinok, ne, šiaip visas sąskaitas Zvonkus apmoka. Štai, o toks paprastas juodadarbis kaip aš, riečiantis savo krūviną prakaituotą nugarą, brokulysėse puikiausiai žino elektros kainą. Tikrai jį brangi? Labai jau dabar jinai kosminės aukštumas pasiekus, o dėl vieno pareigūno aplaidumo netrukus kainuos litą už kilovatvalandę. Juk tu savo Zvonkus tiek tikrai neuždirba. Čia niekas tiek neturės. Čia mes keturiese Zvonkus, operatorius, aš ir tas dar kitas, kur lovai buvau tave užtikus. Nesumokėtumėm už elektrą. Kaip ir kiekvieną savaitę paparacai šniukštinėjo Seime, mėgindami išrinktųjų nuodėmės atkasti ar šiaip kokių naujienų sužinoti. Ir sutikome Seimūną Gediminą Navaitį, ką tik iš Briuselio grįžusį, kuris oi kokių įdomių dalykėlių papasakojo. Man teko kalbėti su mūsų šalies europarlamentaru Maldeikiu. Jisai pasakė dalyką, kuris mane labai nustebino. Jisai pasakė, kad Lietuvos vyriausybė niekada oficialiai nesikreipė į Europarlamentą dėl Ignalinos darbo, atominės elektrinės darbo pratęsimo. Palaukit, kaip tai suprasti? Juk girdime kone kasdieną, kaip mūsų valdžios vyrai stengiasi atominės elektrinės darbą pratęsti. Tam išleidžiamos krūvos mokesčių mokėtojų pinigų, bet visur atsimuša tarsi į sieną. Tai kokia situacija yra iš tiesų, ką? Kiek pajokaudamas prilyginčiau situacijai, kada Jonukas visiems skundžiasi, jog Marytė už jo netekės ir nerodys jam jokio dėmesio. Ir galų gale kažkas sako, Jonai, o tu jai piršaisi? Ne, sako, aš jai švelniai mirktelėjau kairę akimi. Maniau, kad jin supras. Manau, situacija yra kažkuo panaši. Mes, jau kalbu dabar, nuo šitos vietos reikėtų gal rimtai pasakyti, kad kaip gali Europos komisija duoti leidimą pratęsti atominės Ignalinos atominės elektrinės darbą, jeigu jos niekas to neprašė. Negalime tuo patikėti. Kur Kirkilas? Tuoj jis viską paaiškins. Tai ar Lietuvos vyriausybė yra pateikusi konkretų prašymą pratęsti Ignalinos atominės elektrinės darbą? Konkretus prašymas, matot, mes negalim teikti konkretaus prašymo. Ką? Kaip negalim? Privalom! Pikti liežuviai plaka, kad netrukus už elektros kilovatvalandę gali tekti mokėti 80 centų, o gal net litą, vietoj dabar mokamų 30 centų. Tai yra tos ekstremalios sąlygos, kurios leistų dar pratęsti Ignalinos atominės elektrinės veikimo laiką. Bet dabartinė valdžia nusprendė nueiti kitų kelių, jie sutiko su to, kad turi būti uždaryta. Nors mano požiūriu, kaip tik dabartinė ekonominė krizė suteikia dar daugiau Lietuvai argumentų, nes mūsų sutartyje prieš stojant į Europos Sąjungą kaip tik yra, kad ekstremalių sąlygų atvejais Lietuva gali tikėtis kažkokių kitokių sprendimų, modifikuoti stabdymą ir panašiai. Taigi, ir mes manome, kad turite kuo greičiau kreiptis į visus, ką tik reikia, kad elektrinės darbas būtų pratęstas. Tad skubiai susirandame Atominės energetikos komisijos pirmininką Roką Žilinską ir ko nemaldaujame pratęsti elektrinės darbą. Pripažinkite, kad mes atrodome pakankamai kvailai. Mes pasirašėme stojimo sutartį. Mes referendumu nutarėme stoti į Europos Sąjungą. Mes ratifikavome stojimo sutartį. Referendumas dėl pratęsimo neįvyko. Ir dabar mes taiga prašome pratęsti Ignalinos atominės elektrinės darbą. Tai būtent ne tik prašome, mes reikalaujame, juk krizė, ypatingos sąlygos ir visa kita. Krizė išgyvena visas pasaulis. Bet krizė yra ne karas, ne maras ir ne badas. Krizės yra išgyvenamos. Ir prisijėmus
taip tvirtai įtvirtintą įsipareigojimą Ignalinos atominę uždaryti, pripažinkime, mes privalome laikytis žodžio. Kokio žodžio? Apie ką jūs čia dabar kalbate? Gal geriau pagalvokite, ką Lietuvos gyventojai manys, kai sužinos, kad jūs nė nemėginote nieko daryti, bijodami kvailai atrodyti. O dėl to mums teks ko net 3 brangiau už elektrą mokėti. Politikai šitą kainą irgi mokės. Bet žodis yra duotas. Principai aukščiau visko. Kad ir kaip būtų gaila, taip. Nu, dabar jau net paparacams pritrūko žodžių. Visai nusiminę puolėme ieškoti buvusio ūkio ministro Viktoro Uspaskicho, o jis, kaip visada, žodžių į vatą nevyniojo. Būčiau aš vyriausybės vadovas, ne? Aš būčiau inicijuojęs ne tik kreipti, aš būčiau nestabdęs, neuždarinėjęs. Būčiau sulaukęs aiškiai suprantamą sankciją. Išmintingasis Viktoras norėjo pasakyti, kad net jei ES komisija nuspręstų mus nubausti už sutarties nesilaikymą ir paskirtų 2 ar net 3 milijardų litų baudą, valstybė vis tiek laimėtų, o svarbiausia, Lietuvos gyventojai taip stipriai nenukentėtų. Jeigu, pavyzdžiui, uždarius mums reikėtų mokėti kokią 80 centų, o neuždarius kokią 30. Tai 50. 50 centų yra per 20 metų 20 milijardų, tai 3 milijardus baudą galima sumokėti. Aš būčiau ėjęs tokiu keliu. Bet aišku, pas mus valdžioje viršūnė kita nuomonė. Ar dabar jau vėlu būtų? Galvoju, kad ir dar nevėlu. Ir dar nevėlu. Bet juk sakoma, kad nebeturime branduolinio kuro atsargų ir nebespėtume jų sukaupti. Ne, jokia problema dėl kūros pristatymo problemų iš vis nėra. Galbūt neparašta techniškai, todėl kad ten apie 160 kanalų, kuriuos reikia paruošti. Nu ir ką, 3 mėnesiam galima ir sustabdyti, paruošti ir vėl paleisti. Čia jokių problemų nėra šitoj vietoj. Tai kągi žmonėms daryti? Kaip jie reaguos sužinoję, kad valdžia turėjo galimybę milijardus litų sutaupyti, bet to nepadarė, bijodami kvailai atrodyti? Aš galvoju, žmonės neturi kažkada reaguoti, turi dabar reaguoti ir reikalauti iš valdžios tokių aiškų suprantamų veiksmų. Dar vienas labai įdomus dalykas paaiškėjo besikalbant su ponu Viktoru. Būnant ekonomikos komiteto pirmininku, mano ranka buvo įrašyta, išbrauktas žodis uždaryti, buvo įrašyta sustabdyti ir kol dakeliavo šitas sutartis iki Briuselio, vėl atsirado žodis uždaryti. O šitas žodis, jeigu liktų sustabdyti, sustabdai, parimintavai ir gali toliau leisti. Šitą buvo išbraukta. Tai buvo mano iniciatyva ir šitas toks žodis į sutartį stojant į Europos Sąjungą. O kas vėl pakeitė į žodžius daryti? Nežinau, vežė tą sutartį prezidentas Paksas, premjeras Brazauskas ir euro derybininkas Auštrevičius. Kur tas vienas žodelytis tiek daug mūsų visų gyvenimuose pakeisti galėjęs dingo, ko gero jau niekada nebesužinosime. Matyt, ne 1 milijardas kieno nors kišenėje nusėdo už sprendimus dar labiau Lietuvos liaudį nustekensiančius. Gal kada specialiosios tarnybos tuo susidomės? O mes dar vieną gandą Seimo koridoriuose išgirdom. Pasirodo, jau kurį laiką Rokas Žilinskas atominio roko pravardę turi. Jeigu taip, man šitą pravardė visai patinka.